Mūsų istorija prasideda nuo dviejų brolių dvynių – Romulo ir Remo. Legenda byloja, kad jie buvo palikti likimo valiai dar kūdikėliais. Juos rado ir užaugino vilkė. Broliai užaugo ir nusprendė pastatyti miestą. Jie ginčijosi dėl vietos ir Romulas nužudė Remą. Roma, pavadinta savo įkūrėjo vardu, buvo įkurta 103 metais prieš Kristų. Tai įkūrimo mitas. Jis mums daugiau pasakoja apie romėnų vertybės nei apie istorinius faktus. Romulo ir Remo istorija pabrėžia galios ir smurto temas. Šios temos lydėjo visą Romos istoriją. Ši istorija buvo svarbi romėnams. Ji suteikė jiems bendrą tapatybę. Ji susiejo juos su savo praeitimi. Roma nebuvo pastatyta per dieną. Po Romulo Roma buvo valdoma karalių. Paskutiniai karalių žmonės nuvertė 529 metais prieš Kristų. Jie įkūrė respubliką, valstybę be karaliaus. Valdžia atiteko žmonėms, tiksliau turtingiems žemvaldžiams, vadinamiems patricijais. Ankstyvoji respublika buvo ir vidaus konfliktų ir plėtros laikotarpis. Romėnai kovojo tarpusavyje. Jie taip pat kovojo su kaimininėmis gentimis. Šių konfliktų metu stiprėjo Romos kariuomenė ir jos reputacija. Tai padėjo pagrindą būsimai Romos dominavimui. Romos kariuomenė tapo galinga jėga. Ji užkariavo didžiules teritorijas. Iki 1 amžiaus prieš Kristų Roma kontroliavo didžiąją dalį Viduržemio jūros regiono. Ši plėtra atnešė Romai didžiulius turtus ir galią. Tai taip pat lėmė socialinius ir politinius pokyčius. Romos Respublikoje kilo vidinių nesutarimų. Atsirado galingų generolų, tokių kaip Julijus Cezaris. Cezario užkariavimai Galijoje, dabartinėje Prancūzijoje, pavertė į didvyrių. Jis užgrobė valdžią Romoje, taip užbaigdamas Respublikos epochą. Jo nužudymas 44 metais prieš Kristų sukėlė dar daugiau neramumų. Galiausiai pergalę šventė jo įvaikintas sūnus Oktavianas. 20 metais prieš Kristų jis tapo pirmuoju Romos imperatoriumi Augustu. Valdant Augustui ir jo įpėdiniams, Romos imperija išgyveno taikos ir klestėjimo laikotarpį, vadinamą Pax Romana. Ši epocha truko apie 200 mečius. Jos metu buvo pastatyta įspūdingų infrastruktūros objektų, tokių kaip keliai, akvedukai ir visuomeniniai pastatai. Romos teisė ir administravimas buvo standartizuoti visoje imperijoje. Klestėjo romėnų kultūra, įskaitant meną, literatūrą ir filosofiją. Šiuo laikotarpiu iškilo tokie žymus veikėjai kaip poetas Vergilijus ir istorikas Titas Livijus. Tai buvo Romos zenitas, civilizacijos švyturys antikos pasaulyje. Tačiau po Romos galios paviršiumi jau ryškėjo įtrūkimai. Imperija, didžiulė ir įvairiapusė, buvo sunku valdyti. Vyriausybė kamavo korupcija ir neefektyvumas. Nuolatinis poreikis plėstis, siekiant skatinti ekonomiką ir išlaikyti kariuomenę, lėmė pernelyg didelį išsiplėtimą. Ekonominės problemos, įskaitant infliaciją ir nedarbą, sukėlė socialinius neramumus. Skirtumas tarp turtingųjų ir bidnikov dar labiau išaugo. Vergijos institucija, kuria labai rėmėsi Romos visuomenė, stabdė technologinės naujoves. Šios vidinės problemos silpnino imperiją iš vidaus. 6 dalis – barbarų antplūdis, išorinis spaudimas Romai. Romai grūmintis su vidinėmis problemomis, stiprėjo išorinis spaudimas. Gentys iš už imperijos sienų, kurias romėnai dažnai vadino barbarais, pradėjo daryti spaudimą pasienio regionams. Šios grupės, kurie skatino įvairūs veiksniai, įskaitant klimato kaitą ir naujų žemių paieškas, kėlė didelę karinę grėsmę. Romos kariuomenė, kadaise nenugalima, dabar buvo išsekusi ir sunkiai tvarkėsi su šiais antpuoliais. Spaudimas imperijos sienoms dar labiau išeikvojo jos išteklius ir paspartino jos nuosmukį. 7 dalis – imperijos žlugimas, lėtas ir sudėtingas procesas. Romos imperijos žlugimas nebuvo vienkartinis įvykis, o ilgas ir sudėtingas procesas. Tai buvo laipsniškas nuosmukis, pasižymėjęs politiniu nestabilumu, ekonomikos krize ir kariniais pralaimėjimais. 66 metais po Kristaus paskutinįjį Romos imperatorių vakaruose Romulą Augustulą nuvertė germanų karvedis. Šis įvykis dažnai laikomas galutinė vakarų Romos imperijos pabaiga. Tačiau rytų Romos imperija, kurios centras buvo Konstantinopolis, klestėjo dar 1000 metų. 8 dalis – Romos palikimas, ilgalaikė įtaka. Nepaisant galutinio žlugimo, Romos imperija paliko neišdildomą pėdsaką pasaulyje. Jos palikimą galima pamatyti daugelyje vakarų civilizacijos aspektų. Romos teisė, kalba, architektūra, inžinerija ir politinė mintis ir šiandien daro mums įtaką.
Lotynų kalba, romėnų kalba tapo daugelio romanų kalbų, įskaitant prancūzų, ispanų ir italų pagrindu. Romos teisės principais grindžiamos daugelis šiuolaikinių teisinių sistemų. Romėnų architektūros pasiekimai, tokie kaip Koliziejus ir Panteonas, iki šiol kelia susižavėjimą ir nuostabą. 9 dalis – išvados Romos vietą istorijoje. Romos istorija tai ambicijų, užkariavimų, galios ir galiausiai nuosmukio bei žlugimo istorija. Romos studijavimas suteikia vertingų pamokų apie civilizacijų iškilimą ir žlugimą. Tai primena mums, kad net ir galingiausios imperijos nėra apsaugotos nuo istorijos jėgų. Romos palikimas ir toliau skamba mūsų pasaulyje, liudydamas apie ilgalaikį šios kadaise didžios civilizacijos poveikį.